Ir reikia susitelkti, o jums susitelkti reikia ir padės kolektyvas. Kiekvieną kartą sakau, gaila, kad tie pasisakymai tokiom progom dėja jie kartojasi skirtingose ministerijose, bet šitie žmonės yra jūsų atspara. Jeigu jūs rasit kontaktą su jais, jeigu jie patikės, bus motyvuoti, įveiksit viską. Jeigu bus kitaip, bus labai sunku. Tai aš noriu palinkėti, kad čia šitoje ministerijoje visam sektoriui lydėtų draugiška, dalykiška atmosfera, komfortabili atmosfera, bendradarbiavimas, nuomonių išklausimas ir geriausių sprendimų suradimas. O kad tai bus, net nebijoju. Ir dabar ministras turi iššūkį, kuris tikrai yra labai svarbus ir mane tai, pavyzdžiui, stipriai motyvuotų. Būti geresniu už Roką Masiulį. Ačiū.